tai buvo smagiausia mano akimirka šį pirmadienį. Nu, praėjusį pirmadienį. Tau patinka, kai vyrai bučiuojasi? Man patinka, kai vyrai bučiuojasi. Bet matai, tu pastebi tokius dalykus, tai matomai, tau patinka, kai vyrai bučiuojasi, nes aš žiūrėjau ekonomiką, čmil, politiką, čmil, sveikata, čmil, vaikų auklėjimas, čmil, kėdžių montavimas, čmil, stalų darimas, čmil, ko nori, ko nepaklausi, čmil turi atsakymus. Visuomenė pasisakė, ar ne 84% prieš? Pfu! Ir mes vis tiek priimsim? Taip. Už tai, kad visuomenė 84% čia yra tamsuomenė, bažnyčia yra iš viso žmonijos apendiksas. Jeigu daug kalbės, turto neatgaus. Taip, viskas, ragas, arba neduos pinigų renovacijai, tam tos koplytėlės, anos koplytėlės. Tu, aš ištrauksiu kada nors, kiek jisai gavęs paramos. Šitas režisierius, kurio nieks nežino. Bet grįžkim prie senelio, Arnai. Taip lauk, jeigu jisai sako, mano keturi seneliai po du iš abiejų pusių, tai jau jo seneliai gyveno su Kornelium kiekvieną savo, ar kaip? Tai vat, apie ką tau ir kalba, Gintarai. Reikia kuo greičiau, mielą čmil, priimkite šitą įstatymą. Nereikia su niekuo derėtis. Galite net priimti dabar, nesant Seimo sesijai. Visi tik paplos. Ir jūsų nuolankus rinkėjas ir matomai jūsų partijos narys galės automatiškai perkvalifikuoti veiksmus iš priekabiavimo į piršlynės. Todėl mes norime jum parodyti keletą grafikų, kurie, pavyzdžiui, man, kaip senam ir ligotam žmogui, kelia labai nemalonias asociacijas. Kažkur blūdinėdamas, prasikrapštęs snarglį paragavęs arba pasisotinęs snargliu po kažkokį sodą, toj pačioj komisijoj supratęs, kad laivelis plaukia ne į Matijošaičio rūrinimo, reiškia, farvaterį, prabilo Bronislovas Matelis. O mūsų snarglių gurmanas, mūsų metų snarglio nominantas, kažkur vaikšto po miestą, ten kažkur debesis, ane, ir, o čia vyksta komisijos posėdis. Sėdi dvi moteris, iš kurių vieną aš puikiai žinau, kadangi daug metų dirbau Kauno taryboje, tikrai specialistės geros. Ir jos nesivadovauja ten tais bairiai, žinai, ką ten žiniasklaida parašė, ja. Nes dabar ant Matijošaičio stumti yra labai kietai. Aišku. Ir snarglio gurmanas, net nenulaikydamas telefono, nes ten tais dingsta, tais atsiranda, tai vėl kas nors, jisai pradeda kažkokias nesąmonės klausinėti. Va čia vėlgi labai geras pavyzdys. Sėdi toksai Vyšniauskas, žinai, visas toks. Ne. Nes tie, žinai, posėdžiai jie kažkaip atpalaiduoja žmonės tokie. Jis turi aiškiai užduoti. Ir Kupčinskas, matomai, jam rašo. Bet žiūrėk, Arnai, bet tai čia reikia ant, kaip čia pasakyti, totaliai neišmanyt, kaip vyksta viešieji pirkimai. Tai yra viešųjų pirkimų komisija, kurios svarstomas kiekvienas pirkimas. Niekada nei administracijos direktorius, nei ten meras neįeina į tą komisiją.